malonu matyti jūs šiandien visus. Džiugu, kad atradote laiko vidury savaitės atvykti būtent čia. Renginių pasiūla Vilniuje didelė, darbų taip pat daug. Todėl labai tikiuosi, kad jūs nenusivilsite. Prieš pristatant inteligentę, norėčiau trumpai paminėti pačią paskaitą ir į kokius kontekstus jinai įsilieja. Viena vertus šita paskaita yra pačios mūsų inteligentės gerbiamos Linos Mamgaudytės iniciatyva vykdomo meninio edukacinio projekto dalis. Tai projektas, jo štai skaidrę ir logotipą matote, Bright Women in Dark Period. Jis yra skirtas žydžių menininkėms, kūrusioms 20 amžiuje, konkrečiai antro pasaulinio karo metu. Lina Mamgaudytė atlieka tyrimą, istorinį tyrimą, tyrinėdama šių asmenybių biografijas, kontekstą, kuriuose jos veikia, ir taip pat jų kūrybą. Tai vienas dalykas. Kitas dalykas, kad tyrimai nėra savitiksliai, jų pagrindu Lina rengia paskaitų ciklą, kuris neapsiribos tik tais Vilniumi, bet ir vyks kitose miestuose Lietuvos. Tai čia yra edukacinė dalis. Taip pat šito projekto sudaro ir kūrybinė dalis, kadangi Lina yra taip pat ir tapytoja, grafikė, ir jinai apjungia mokslą su menu. Ir jinai nutapo savo herojus, savo tyrimo objektus, sakykime taip, ir rengia personalinės parodas, kuriuose pristato tas žydžių menininkės. Tai kitaip tariant, įvairiapusis meno ir mokslo apjungimas edukaciniais tikslais, kaip matote, finansuojamas projektas atitinkamų fondų, taip pat ir turi UNESCO patronažą. Tai viena dalis. Kita dalis būtų, na, taip pat mano iniciatyva, mūsų visos bibliotekos komandos įdirbis, paskaitų ciklas, kuris neturi aiškaus pavadinimo ar koncepcijos, tačiau jisai vedamas yra siekio pristatyti jaunųjų mokslininkų, filosofų ir menininkų mintis ir idėjas. Kadangi dažnai susidurima su mokslo komunikacijos problema, kad tie žmonės nėra gerbimi, jie galbūt nelabai drįsta, ar atrodo, kad tyrinė labai nišinės rytis, tačiau iš tiesų jie užsiima labai rimtais tyrimais, apie kuriuos gali papasakoti plačiai visuomeniai. Tai Lina puikiai su savo iniciatyva atvykusi ir pasiūlysi būtent čia pasakyti paskaitą, puikiai įsikomponuoja ir šitą mūsų vykdomą ciklą. Na, burnos daugiau neaušinsiu ir tuomet galbūt iš karto perduosiu žodį mūsų lektoriai. Prašau. Labas vakaras. Taip, taigi, kaip Ugnius minėjo, aš vykdau projektą Bright Women in the Dark Period. Tai yra projektas apie antro pasaulinio karo žydes, kurios vykdė meninę veiklą. Dabar, kas ta meninė veikla? Jinai gali būti apibrėžta, na, iš tikrųjų, gan plačiai. Tačiau man menas tai yra pirmiausia kūrybinė veikla. Taigi aš atsirinku tas žydes, kurios vykdė, kaip minėjau, meninę veiklą, tai galėjo būti poezija, galbūt jos tapė, galbūt šoko, galbūt siuvo, ne, įvairias veiklas, kurios buvo vykdytos arba iki antro pasaulinio karo, arba antro pasaulinio karo metu. Taigi keli kriterijai, kaip aš atsirinku žydaitis. Pirmiausia, tai turi būti išlikusi nuotrauka tos moters. Kadangi aš tapau, todėl man reikia kažkokio, na, vizualinio vaizdinio, kaip ta moteris atrodė. Toliau kitas kriterijus, tai be abejo, tu turi būti menininkė. Ir dar vienas kriterijus, tai yra ta žydaitė turi būti, na, iš rytų Europos šitos pusės, taip pat Pabalčio. Tai va, tai jeigu šitie kriterijai atitinka, tai aš tada pradedu nagrinėti tą istoriją. Ir šiandieną aš jums norėčiau pristatyti keletą žydžių istorijų, kurias aš radau ir kurios man iš tikrųjų pasirodė labai įdomios. Kita dalis mano paskaitos susideda iš gėdingo meno. Ir žodžiu, šitos dvi dalis, tai yra mano projektas ir aš stengsiuosi kažkaip viską apjungti, papasakoti šiek tiek ir apie save, apie savo gyvenimą ir kaip iš tikrųjų įvairius gyvenimo ženklai mane atvedė iki šito projekto. Aš labai atsiprašau, jūs vadinate gėdingų menų, bet tai neteisinga. Vokiečių kalba Entartete Kunst, išsigimęs menas. Išsigimęs arba gėdingas menas. Taip, gera pastaba. Nes gėdingas tai... Taigi, kaip aš atsidūriau šitame projekte? Pirmiausia, tai aš 8 metus gyvenau Briuselyje, ten baigiau mokslus, dirbau, baigiau iliustraciją. Kitaip tariant, esu profesionali įvairių tiek triušių, tiek meškų piešėja, kitaip tariant, vaikų iliustraciją. Užsiemiau, dirbau leidyklai nemažai metų ir po 8 metų sugalvojau, kad noriu grįžti į Lietuvą.
Ir to pasakoje norėjau padaryti, na, kažkokį pradėti naują vykdyti veiklą. Ir susigalvojau šitą projektą, kadangi menas ir istorija man visada buvo gan artima, tiesiog norėjau sujungti šitas dvi temas. Ir taip gimė šitas projektas. Grįžus į Lietuvą, iš tikrųjų tą projektą daugiau pradėjau kaip hobi. Šiek tiek tapiau, šiek tiek rinkau informaciją, kol galiausiai šitas projektas, na, iš tikrųjų išsivystė į tokį gan solidų mano darbą. Tai va, tai tiek apie projekto pradžią. Ir dabar norėčiau pradėti pasakoti apie žydaitės, kurias aš tapau ir istorijas, kurias aš esu atradusi. Taigi, šioje skaidrėje matote dvi moteris. Ir norėčiau jūsų paklausti, kaip manote, kuri iš jų yra Coco Chanel? Dešinėje, ne? O kaip manote, kairėje esanti moteris, ar jinai turi kažkokių sąsajų su Coco Chanel, ar ne? Ar, čia, ar jos iš viso fiziškai panašios? Panašios, ar ne? Nes aš pirmą kartą, kai pamačiau šią moterį kairėje, man pirmiausia kilo tokia idėja, oi, ar čia Coco Chanel, ar ne, vis dėlto. Ir tada pradėjau, na, šiek tiek daugiau domėtis. Ir teisingai jūs pasakėte, dešinėje tai yra Coco Chanel, o kairėje yra žydė, kuri turi sąsajas su šiais trim dalykais. Tai yra Vilkaviškiu, Audrey Hepburn ir Olandų nacionaliniu baletu. Tai yra trys dalykai, kurie apjungia ir pasakoja apie šios moters gyvenimą. Taigi, mano pristatoma moteris tai yra Sonia Gaskell, arba lietuviškai tariant Sonia Gaskellytė. Tai yra Vilkaviškyje gimusi choreografija ir baleto šokėja, kuri savo baleto karjerą iš tikrųjų pirmiausia pradėjo Vilkaviškyje, ten mokėsi baleto, vėliau keliavo į kitus miestus. Ir štai čia matote Sonia Gaskell kelionę iki Amsterdamo. Taigi, prieš pirmą pasaulinį karą Sonia Gaskell gimė Vilkaviškyje, vėliau jinai su šeima, bėgdama nuo pogromų, apsistojo Čarkove, Ukrainoje. Tada vėl grįžo į Vilkaviškį ir prieš antrą pasaulinį karą galiausiai nusikėlė į Palestiną. Palestinoje jinai užsiėmė ūkio darbais, kaip nebūtų keista. Tačiau viename iš ūkių sutiko nuostabų vyrą, na, iš jos pasakomų, už jo ištekėjo ir jie nusprendė keliauti į Paryžių. Atkeliavus į Paryžių, tenai Sonia iš tikrųjų labai norėjo tęsti tiek šokį, tiek literatūrą. Tai buvo dvi tokios šakos, kurios labai, na, ją vežė ir jai labai patiko. Tačiau viena detalė, Sonia visiškai nemokėjo prancūzų kalbos, dėl to literatūra atkrito ir jinai toliau tęsė šokio karjerą. Galiausiai išsiskyrusi su vyru, susirado kitą vyrą, kuris buvo olandas ir sekdama tą vyrą atsidūrė Amsterdame. Taigi, o Amsterdame ją užklupo antras pasaulinis karas ir priežastis, kodėl Sonia nebuvo atsidūrusi koncentracijos stovyklose ir tiesiog, na, išgyveno visus karo siaubus, tai buvo, priežastis buvo tokia, kad jinai turėjo Olandijos pilietybę, tačiau vis dėlto turėjo labai slėptis, gana, kad neišlystų jos žydiško šaknis. Ir karo metu Zomerdijkstraat gatvėje Amsterdame jinai buvo įkūrusi tokią slaptą baleto mokyklą. Toje mokykloje jinai, na, mokė vaikus tiek žydus, tiek aplamai olandus šokio paslapčių. Vėliau taip pat vadovavo baleto rašitaliui, baleto studijai 45. Ir iš tikrųjų tai yra moteris, kuri padėjo pagrindą Olandijos nacionaliniam baletui. Ne? Ir kadangi čia viršui matote parašyta baleto karai, jos visas tas kelias nebuvo toks paprastas, dėl to, kad jos kelyje pasimaišė Marša Tervime, kuri taip pat labai norėjo, na, tapti numeris vienu Olandijos nacionaliniame balete.
Ir prasidėjo šių dviejų moterų baleto karai, kuri geresnė. Abi buvo pasamdytos Olandijos nacionaliniam balete. Vienus metus šiaip netaip išdirbo kartu, o galiausiai šita moteris, Maša Terpiume, pasitraukė, nes, na, jis tiesiog negalėjo pakęsti nei Sonijos charakterio, nei aplamai jos darbo būdo. Na? Taip, ir nuo 1961 iki 68 metų Sonija vadovavo nacionaliniam Olandų baletui. Tai, va, tai čia matote keletą fišų, kurioje yra Sonijos Gaskell vardas. Ir taip, jinai šiuos 7 metus vadovavo šitam teatrui. Ir aš perskaičiau nemažai įvairių jos buvusių studentų atsiliepimų. Ir visi apie šią moterį atsiliepė labai dviprasmiškai. Ja arba labai mylėjo, arba labai nekentė. Jinai buvo tokia, taip sakant, vieno mokinio buvo labai gerai pasakyta, tai buvo baleto hiena. Jinai tiesiog visiškai, na, nemokėjo bendrauti su žmonėmis, tačiau jinai viską, na, stengiasi per tą šokį kažkaip perteikti. Ir viena iš jos mokinių buvo Audrey Hepburn. Audrey Hepburn tai yra tiek modelis, tiek aktorė, gimusi Briuselyje, Belgijoje, labai turtingoje ir garsioje šeimoje. Ir antro pasaulinio karo metu jinai su šeima slėpėsi Olandijoje. Ir pasibaigus karui, ši moteris, man atrodo, net 3 metus mokėsi pas Sonija Gaskell. Ir jos atsiminimuose yra rašoma, kad būtent Sonija Gaskell išmokė Audrey, na, tokios gracijos ir plastikos. Ir Audrey Hepburn, Sonijas Gaskell buvo vadinama Odryška. Tai šiek tiek, na, primena tokį rytų slavų vardų derinį. Ir Olandai, norėdami pagerbti Sonija Gaskell kaip šokio, klasikinio šokio pionierę, moterį, kuri iš tikrųjų padėjo solidų pamatą Olandijos baleto pradžiai, jie 2009 metais Amsterdamo žydų muziejuje padarė tokią ekspoziciją apie Sonijos gyvenimą. Šioje ekspozicijoje buvo rodomi tiek įvairūs kostiumai, tiek afišos, tiek įvairūs, na, su Sonijos gyvenimu susiję dalykai bei aspektai. Tai va, tai tiek apie Soniją Gaskell. Ir keliaujame prie kitos mano atrastos moters. Šioje nuotraukoje matote 8 moteris. Kaip manas, ar viena iš jų gali būti žydė? Ir jeigu gali, kuri? Jau apatinė antro iš... Taip, manote, kad šitą, ne? Labai matosi. Taip, galbūt šiandien nebūtų matosi. Taigi, keletas žmonių čia priekyje sakė, kad tai galbūt ši moteris, antra nuo dešinės. Ne, tai nėra žydė. Žydė tai yra moteris kairėje, viršuje. Ir šioje vietoje mus nustebino broliai latviai. Pasirodo, tai yra Tatjana Barbakov, arba kitaip tariant Tilė Edelsberg. Tai yra Latvijos žydė, kurios tėtis buvo Rusijos žydas, o mama buvo gimusi Kinijoje. Jeigu, na, jeigu kalbant pagal žydų tradiciją, tai dažnai žydės tampama tik tai per mamos liniją, tačiau Tatjana, jinai save laikė žydė ir na, jie visiškai buvo nesvarbu, kad jos mama vis dėlto yra Kinija, iš Kinijos, kinietė, tačiau jinai save laikė žydę. Taigi, ši moteris, jinai užsiėmė tiek baletą, tiek kinietiškos stiliaus šokių. Savo karjerą taip pat pradėjo Latvijoje, Liepojos mieste. Jinai iš savo šokyje stengiasi susijungti kiek galima daugiau kultūrinių aspektų.
tiek Azijos, tiek Rusijos, tiek Latvijos, jinai turėjo labai mimišką veidą, labai gerai įvairias mimikas rodė, labai mėgo siūtis pati kostiumus, bent jau jos prisiminimuose rašoma, kad jinai atsisiūsdavo kažkokiais būdais iš Kinijos įvairius audinius, kad galėtų pasisiūti savo, na, kiek galima spalvingesnius ir įdomesnius rūbus. Antro pasaulinio karo priešakyje jinai atsidūrė Berlyne, tenai šoko kabaretuose, taip pat toliau keliavo į Düsseldorfą, taip pat Paryžių, ir tose visose vietose jinai toliau tęsė savo šokio pasirodymus. Nežinau, ar čia matosi jums, tačiau kairėje yra taigi, jeigu kalbant apie Tatjaną ir jos šokio stilių, tai, na, jokių įrašų nėra išlikusių, tačiau aš atradau vieną menininkę, Oksaną Či, tai yra vokietė, kuri turi nigeriškų šaknų, jinai pusę savo karjeros paskyrė Tatjanos Barbakov šokio stiliaus paieškoms. Jis labai daug domėjosi Tatjanos repertuaru, Tatjanos aplamai biografija. Ir jis sukūrė tokį netgi filmą apie Tatjanos šokius. Ir aš norėčiau parodyti, na, šiokį tokį ištrauką iš tų šokų, kad jums susidarytų geresnis vaizdas, ką ta Tatjana šoko ir ką jinai darė. Šiame ekrane jūs matote Oksaną Či, kuri pagal, na, tokią azijietišką muziką bando atvaizduoti Tatjanos Barbakov judesius ir, na, plamai šoka sampratą. Kaip jinai? Ne, jų nėra išlikusių, tačiau pagal, na, įvairius to meto tiek aprašus, tiek afišas, tiek Tatjanos Barbakov, na, pačios tokius paliktus užrašus, dienoraščius, Oksana tiesiog bando atkurti. Tai nereiškia, kad iš tikrųjų jinai taip šoko, tačiau, na, kad mes galėtume geriau įsivaizduoti, kas tai buvo per šokis. Kita mano pristatoma dama, galbūt šitą pasakomą pradėsiu nuo visai kitos pusės. Antro pasaulinio karo metu Zofijai Chominai labai nepasisekė. Ponia Zofija gyveno Lvove, Janovičiaus gatvėje 8A, jinai buvo to namo šeimininkė. Ten gyveno su savo sūnumi ir atskirius būtus nuomavo įvairiems žmonėms. Antro pasaulinio karo metu tame name apsigyveno žydaitė. Bet ne bet kokia žydaitė, ta žydaitė buvo poetė. Ir ponia Zofija, na, nežinojo, kad jos name apsigyvenusi žydaitė yra poetė. Ir tiesiog žinojo, na, kad tai yra žydė. Ir norėdama, taip sakant, padaryti gerą darbą, jinai skundė tą žydaitę gestapui. Gestapas ją sučiupo. Toliau ta istorija rituliuojasi laimingai, nes žydaitė vis dėlto pabėga iš to gestapo ir toliau, na, tęsia savo, taip sakant, gyvenimą. Tačiau, ko nežinojo ponia Zofija, buvo tai, kaip minėjau, kad tai buvo poetė. Ir ta žydaitė savo vienoje poezijoje paminėjo ponę Zofiją Chominą kaip moterį, kuri ją įskundė. Ir vėliau ta poema po antro pasaulinio karo buvo panaudota teisme kaip įrodymas, kad ponė Zofija Chomina įskundė žydaitę.
Taip va, tai atsargiai su tais menininkais, nes niekada negaliu žinoti, ką jie padarys ir ką sukurs. Taigi, o žydaitė, po kurią aš norėčiau jums papasakoti, tai yra Suzana Ginzanka, mergina gimusi Kijeve. Tačiau Suzana Ginzanka tiek jinai pati save laikė lenkų poetę, tiek lenkai ją laiko, na, taip sakant, Lenkijos poetę. Jos literatūrinis kelias prasidėjo Ukrainoje, bet jos svajonė visą laiką buvo Lenkijos literatūros ratas. Jinai aktyviai mokėsi, netgi būdama Ukrainoje, lenkų kalbą, kad galėtų stoti į Varšuvos universitetą mokytis literatūros. Galiausiai jos svajonė išsipildė, jinai įstojo į universitetą, tačiau dėl antisemistinių įvairių pažiūrų jinai buvo išmesta iš to universiteto. Tačiau galiausiai jos talentą pastebėjo Julianas Turvinas. Turvinas, taip. Jam iš tikrųjų labai patiko Suzanos eilėraščiai, rašymo stilius. Jeigu kalbant apie patį rašymo stilių, tai Suzanos toks bruožas buvo gan keistas. Paskutinės dvi eilėraščio eilutės visiškai nesirimuodavo. Tai buvo toksai jos, na, išskirtinis ženklas. Ši moteris, jinai buvo vadinama, na, viena gražiausių to meto moterų, tokio gan ikoniško grožio. Daugelis to meto įvairių šaltinių mini, kad Suzana turėjo skirtingas spalvų akis, viena buvo mėlyna, kita buvo ruda. Deja, dėl nespalvotų nuotraukų mes negalime, na, iš tikrųjų pasakyti, ar tai buvo, bet yra, na, tokie mitai sklando, kad vis dėlto Suzana turėjo skirtingas akis. Čia taip pat matote Suzana. Suzana, jinai taip pat labai mėgo įvairias skirbelaitės. Daugelyje nuotraukų pamatysite, kad Suzana dėvi vyras skirbelaitės nuo mažų iki labai didžiulių, tai buvo taip pat irgi jos toks kaip, na, išskirtinis ženklas. Taip, tai šita moteris, jinai antro pasaulinio karo dėja neišgyveno. Kaip ir minėjau, jinai buvo įskusta ponios Zofijos Lvove, vėliau jinai sugebėjo pabėgti, tačiau antras kartas nebuvo lemiamas, jinai buvo sučiupta Krokuvoje ir tada pateko koncentracijos stovyklą ir tiesiog tenai žuvo. Jos išlikę eilėraščiai šiuo metu yra gan iš tikrųjų populiarūs tiek Lenkijoje. Yra išleidžiamos jos eilėraščių knygos. Ir tai yra, na, viena iš tokių literatūros rato moterų, kurią verta prisiminti. Jinai rašo iš tikrųjų labai daug apie savo išgyvenimus. Jinai tiesiog, na, stengiasi kiek galima daugiau, na, tiesiog išreikšti save per tą poeziją. Taip, kita mano pristatoma dama. Taip pat norėčiau pasakymą pradėti ir iš kitos pusės. Norėčiau papasakoti jums apie Čekijos radiją. Čekijos radijas, jisai įsikūrė 1923 metais. Ir visus metus radio transliacijos vyko iš karinės palapinės. Kiekvieną dieną buvo transliuojama viena valanda, įvairios žinios, tiek muzika. Ir tai šita vieta yra tiesiog Čekijos radijo pradžia, ne? Tai yra karinė palapinė. Vėliau tas radijas vystėsi, jis tapo labai populiarus. Ir aukso amžių pasiekė 1930 metais. Ir būtent tais metais Čekijos radijui pradėjo vadovauti Ilze Herling Weber. Tai yra Čekijos žydė, kuri su muzika kokį sąsiją turėjo. Tai yra, jinai, na, grojo tiek balalaiką, tiek smuiku, tiek įvairiais muzikos instrumentais. Vėliau, kaip minėjau, vadovavo radijui, buvo atsakinga tiek už muziką, tiek už laidų kūrimą. Ir taip pat buvo tiek poetė, tiek vaikiškų knygų autorė. Ir viena garsiausių jos knygų, tai buvo apie Mendel Rosenbaum. Tai buvo apie tokį vyresnio amžiaus žmogų, kuris turėjo stebuklingą monetą.
Ir su šita moneta jisai galėjo tapti nematomu ir daryti gerus darbus kitiems. Būtent šis literatūrinis kūrinys labai išgarsino Ilzę tiek Čekijoje, tiek aplinkinėse valstybėse. Nežinau, ar šita istorija vaikams yra žinoma Lietuvoje. Aš niekada negirdėjau apie ją, bet Čekijoje tai yra labai žinoma istorija. Tai va, tai galiausiai prasidėjus antrajam pasauliniam karui, Elzė su savo vaiku pateko į koncentracijos stovyklą ir ten jos gyvenimas baigėsi. Tačiau jinai iki šiol, kaip minėjau, atsimenama kaip vaikiškos literatūros autorė bei radijo prodiuserė, kuri iš tikrųjų atvedė Čekijos radiją į aukso amžių. Būtent tuomet, kuomet jinai dirbo radijoje, radijas pasiekė netgi milijono klausytojų ratą. Taip pat kelios kitos damos, kurias aš pristatau savo projekte. Taip, pirmiausia, tai viršuje yra Ester Lurie, tai yra Latvijos žydė. Su šia moterim aš iš tikrųjų iš pradžių labai abejojau, ar aš ją įtrauksiu savo sąrašą ar neįtrauksiu, nes dėl tokios labai, na, gal asmeninės priežasties, man niekaip nepavyko jos nutapyti. Aš 2 metus ją tapiau, turiu pilną drobių vien tik su ją, tačiau man kažkaip nesisekė jos nutapyti. Kol galiausiai, prieš porą savaičių, aš atradau būdą, kaip aš ją nutapysiu. Ir jeigu kada ateisite į mano organizuojamą parodą, tai vat atsiminkit Ester Lurie. Tai turbūt bus pats minimaliausias paveikslas visoje parodoje, bet aš prie jo užtrukau beveik 2 metus. Taip pat savo projektuje pristatysiu Faja Lazernik-Šulman, tai yra partizanų fotografė, Liuba Levicka, Vilniaus geto Lakštingala dainininkė, Matilda Olkinaitė, poetė, jaunąją poetę, taip pat Genė Šapiro, aktorė ir Uma Olnecki. Uma Olnecki, tai jinai yra tiek dailininkė, tiek gyvo emblemos kūrėja, iš tikrųjų labai talentinga moteris. Taip, ir taip pat norėjau jums papasakoti 2 istorijas, kurios nepateko į mano projektą. Tačiau manau, kad apie jas, na, verta pašnekėti, nes šios damos turi tokias gan įdomias istorijas. Taigi, kairėje tai yra Marion Finkels, tai yra Belgijos žydė, kuri antro pasaulinio karo metu su savo šeima iš Belgijos uosto Antverpeno iškeliavo į Kubą. Ir Kuboje jinai užsiėmė deimantų šlifavimą. Na, deimantų šlifavimas galbūt ir nėra priskiriamas prie menų, tačiau man šitą istoriją pasirodė labai tokia, iš tikrųjų įdomi ir gan romantiška, pilna daug spalvų, kaip Antverpeno žydai Kuboje, na, iš tikrųjų šlifavo tos deimantus ir apie jų gyvenimą, apie jų potyrius. Taip, o kita moteris tai yra Nadia Reisenberg, tai yra Vilniaus žydė, muzikantė. Na, taip, šioje nuotraukoje matote, atsiprašau, Klara, nes buvo 2 sesutės, viena buvo Nadia, kita Klara, ir štai čia šioje nuotraukoje yra Klara, jinai savo karjerą pradėjo grodama smurku, vėliau prieš 2. pasaulinį karą su šeima emigravo į Ameriką ir tenai pradėjo groti tokiu instrumentu tereminu. Kas nežinote, aš paaiškinsiu galbūt labai tik moteriškai, tai yra tokia dėžė su 2 antenom ir tarp tų antenų yra elektromagnetiniai laukai, kuriuos judindami pirštus galime išgauti tam tikrus garsus. Ir Klara, jinai labai ištobulino visą šitą grojimą instrumentu ir jinai laikoma netgi elektroninės muzikos pradininkė ir aš norėčiau irgi jums šiek tiek parodyti vieną video, kuriame jūs galėtumėte išgirsti, kas tas tereminas ir ką Klara daro. Taip, šiame video Klara, kuri groja tereminą.
Tai va, tai šios dvi istorijos jos nepateko į mano projektą, bet kaip minėjau, norėjau pasidalinti, nes na, bent kad išgirstumėt, kokios moteris, kokios istorijos buvo. Ir priežastis, kodėl jos nepateko, tai dėl to, kad Klara jinai karo metu buvo saugiai Amerikoje, o Deimantui Kuba tai nepateko, na, pirmiausia, dėl to, kad Marijona jinai nevykdė jokios meninės veiklos. Visok, na, jaunystėje karo metu šlifavo Deimantus. Ir taip pat, kadangi tai yra moteris iš Belgijos ir, na, šito regiono Belgija, Prancūzija, aš tiesiog, na, neėmau savo projektą. Taip, toliau norėčiau jums papasakoti apie, kaip vienas iš kolegų minėjo, gėdingą išsigimusį meną. Kodėl aš parašiau gėdingas, man jisai skamba galbūt priimtiniau, galbūt tai nėra labai tikslu sakyti gėdingas menas, tačiau, na, tai yra, sakant, mano pasirinkimas. Taigi, gėdingas menas. Antro pasaulinio karo metu ir prieš jį, 1933 metais, gimė išsigimusio gėdingo meno sąvoka Trečiajame Reiche. Ką Hitleris sako apie šitą visą judėjimą? Tai yra visas menas, kuriam reikia kažkokio paaiškinimo, jisai neturi teisės egzistuoti. Tai yra kubizmas, impresionizmas, futurizmas, visi menininkai, kurie vat, kuria šiomis šakomis, jie neturi teisės kurti, jų darbai turi būti naikinami, išimami tiek iš galerijų, tiek iš įvairių nukabinami nuo sienų, žodžiu, visas tas išsigimęs menas, jisai turi būti kažkaip sunaikinamas. Buvo sudarytas gėdingų menininkų sąrašas, į kurį pateko ir mūsų Pranas Domšaitis, taip pat Vasilij Kandinskij, tiek Picasso, Van Goghas ir kiti taip pat buvo patekę šį sąrašą. Ir galbūt toks paradoksas, kad menininkai, kurie pateko į išsigimusio meno sąrašą mūsų laikais, tai yra na, šiomis dienomis, jie beveik visi turi arba galerijas, arba muziejus, arba į paveikslį yra na, labai vertinami. Tiesiog, na, toksai gan paradoksalus dalykas. Ir 1037 metais šiame pastate buvo surengta paroda. Šį baisų pastatą, kaip rašoma šaltiniuose, tai buvo labai toks baisus pastatas, viduje buvo labai drėgna. Buvo maži langai, pro kuriuos šviesa beveik nepatekdavo. Viduje buvo absoliutus chaosas. Tačiau šį pastatą per 6 savaites aplankė 2 milijonai žmonių. Dabar kas vyko šitoje vietoje? Šitoje vietoje vyko gėdingo meno paroda. Propagandos ministras Josefas Gebelsas nusprendė, kad reikia parodyti liaudžiai, kas yra gėdingas išsigimęs menas. Jisai surengė šitą parodą, surinko 112 menininkų darbų ir juos tiesiog chaotiškai sukabino šešiame pastate, prirašinėjo įvairių nešvankių frazių ir visuomenės susidomėjimas buvo toks didžiulis, kad galiausiai Josefas Gebelsas nusprendė šitą parodą išsiųsti į turnė tiek po Vokietiją, tiek po Austriją. Ir šalia šios parodos veikia, buvo atidaryta kita paroda, tai yra didžioji vokiečių meno paroda, kurioje buvo pristatomas vokiečių menas, dievo apdovanoti menininkai. Tačiau ši paroda visiškai nesusilaukė jokio susidomėjimo, ją aplankė turbūt 5 kartai mažiau žmonių, man atrodo apie 400 tūkstančių. Palyginus su 2 milijonais, na, tai yra iš tikrųjų bent didelis skirtumas. Ir dabar, jeigu kalbant apie dievo apdovanotą menininką ir išsigimusį menininką, tai čia yra vienas iš pavyzdžių, tai yra Adolfas Viselis ir Aleksej von Jemlinski. Tai yra, abiejose šiose paveiksluose yra vaizduojama moteris. Pirmiausia, moteris Trečiajame Reiche, jinai
buvo apibūdinama trimis žodžiais, tai yra virtuvė, vaikai ir virtuvė, vaikai ir bažnyčia, tai teisingai. Ne? Ir tai buvo trys pagrindiniai dalykai, kuriuos, na, kuriais turėjo rūpintis moteris. Jokie pošimais ar vakarėliai, na, nebuvo priimtini. Ir čia puikiai matosi du absoliučiai skirtingi pasauliai ir supratimas apie moterį. Taip, kairėje taip pat matote Dievo dovanotus menininkus. Buvo labai skatinama toksai, na, fizinis tobulumas, liaudės darbas, vaizduoti, na, darbą. Čia dešinėje matote išsigimusius menininkus, tai yra tiek Pablo Picasso, tiek Oskaras Šlemeris. Šie du menininkai, šių dviejų menininkų kūryba iš tikrųjų buvo tiek naikinama, tiek draudžiama. Taip, išsigimusius menininkus sąrašą taip pat pateko Markas Šagalas, kuris, na, iš tikrųjų labai mėgdavo įvairią tiek religinę simboliką panaudoti savo tapytose paveiksluose, tiek įvairius tokius, na, fantastinius personažus. Taip, ir dabar visas tas gėdingas menas, jisai, na, buvo renkamas tiek iš galerijų, tiek iš muziejų, ir ką reikėjo daryti su tuo gėdingu menu. Jie arba reikėjo naikinti, arba, na, kažkaip pasipelnyti iš to viso. Vokiečiai sugalvojo, kad, na, šiek tiek mes sunaikinsime to meno, tačiau jeigu galima pasipelnyti, tai būtų visai neblogai. Ir visame šiame veiksme labai pasitarnavo Šveicarija, kuri, na, skelbėsi kaip neutrali šalis, tačiau antro pasaulinio karo metu būtent per Šveicariją ėjo neoficialus išsigimusio meno kelias, aukcionai buvo organizuojami ir labai daug amerikiečių kolekcininkų, būtent Šveicarijos aukcionas įsigijo daug tiek Picasso, tiek Matisso darbų ir juos, na, išvežė į Ameriką. Dėl to Amerikos muziejai meno yra tokie neturtingi įvairiais Europos menininkų darbais. Taip, ir dabar kodėl aš, na, iš tikrųjų pradėjau šitą paskaitą nuo moterų, aš šiek tiek papasakau keletą istorijų apie moteris, su kuriomis aš dirbu, kurias aš tapau, vėliau papasakau šiek tiek apie išsigimusį meną. Ir priežastis yra tokia, kad man labai norėjosi sujungti šiuos du dalykus, kadangi aš pati tapau, aš esu tapytoja. Ir kai aš atradau tą išsigimusio gėdingo meno sąvoką, aš tada supratau, kur mano projektas eina ir ką aš iš viso pristatinėjau. Mano pirmieji paveikslai buvo tapami labai minimalistiniu stiliumi, kurie antro pasaulinio karo metu tikrai būtų patekę į Hitlerio išsigimusių menininkų sąrašą, tai čia tikrai. Aš labai bijau iš pradžių tapyti net veidus moterų, man tiesiog buvo tokia, na, labai didžiulė atsakomybė. Ir, na, kažkaip su laiku aš vis dėlto perėjau per save, pradėjau tapyti daugiau galbūt impresionistinį stiliumi. Ir šioje nuotraukoje dešinėje esu aš, o kairėje tai yra linija. Ir jos istorija mane šiek tiek taip pat užvedė ant kelio, kalbant apie mano projektą. Lee Miller tai buvo karo korespondentė, kuri dirbo britiškajame VUG ir pasibaigus antrajam pasauliniam karui. Jinai, na, tiesiog keliavo po Europą ir fiksavo tiek moterų gyvenimą, tiek aplamai, kas vyko Europoje. Ir 1945 metais jinai aplankė koncentracijos stovyklas ir kitą dieną po to aplankymo koncentracijos stovyklų jinai aplankė Hitlerio butą Münchene ir jinai, na, nusprendė padaryti kažką tokio, kas iš tikrųjų labai nepatiktų Hitleriui. Tai yra, jinai ant jo vonios kilimėlių užlipo su batais, kuriais jinai buvo koncentracijos stovykloje.
taip pat nusiprausia visą koncentracijos stovyklių purvą jo vandenyje. Ir jis visą tai įvardino kaip, aš žinau, kad Hitleris padarė blogus darbus, tačiau aš norėjau padaryti kažką, kas jam labai nepatiktų. Ir mane šita mintis kažkaip labai užvedė ant kelių. Kad aš taip pat aš esu labai prieš tai, ką padarė Hitleris, tačiau man norėjusi padaryti kažką taip pat, kas jam labai nepatiktų. Tai aš sugalvojau, kad aš nutapysiu, išsirengsiu parodą išsigimusio meno stiliumi, bei nutapysiu žydės. Ir tiesiog pasistengsiu, kiek galima daugiau pakabinti tos paveikslus tiek galerijose, tiek muziejose, tiek neplamai parodysiu juos viešai. Taip, čia matote mano pirmoji parodėlė šito projekto. Jinai įvyko prieš metus Kaune, Laisvės alėje, Ališo pavadinėje. Tai buvo mano toksai pirmas išėjimas į dienos šviesą, kurioje aš tiesiog šiek tiek pristačiau savo projektą, pirmuosius savo tapybos darbus. Kaip matote, čia mano darbai jie yra labai minimalistiniai, nėra jokių detalių, nei veidų, nieko. Ir galiausiai aš kažkaip su šito projektu aš augu ne tik kaip, taip sakant, kaip istorikė, bet ir kaip menininkė. Dėka šio projekto aš pradėjau tapyti veidus, ko aš labai bijojau. Man tai buvo toks, labai didžiulė atsakomybė nutapyti žmogų, jo labiau žmogų, kurio jau nebėra. Tiesiog aš tikrai labai jaučiau tą atsakomybę. Ir dabar kažkaip su laiku aš kuo toliau to labiau atrandu savo tiek tapybos stilių, tiek aplamai požiūrį į meną. Taigi, visi, kas norės pamatyti mano išsigimusį meną, kviečiu gegužės 31 dieną į Grafo galeriją, Trakų gatvėje 14. Tenai aš pristatysiu apie 30 tapytų paveikslų, kuriuose bus antro pasaulinio karo žydės menininkės. Taip pat bus pristatomos jų biografijos, jų gyvenimai, pasiekimai ir mano tapytas tos tautų moterų paveikslas. Taip, ir štai čia, kas norite aplamai sekti mano projektą, ką aš darau, tai galite Facebook'e susirasti Bright Woman. Tenai yra įvairi informacija tiek apie parodas, tiek apie paskaitas, apie moteris, su kuriamis aš dirbu, ką aš atrandu, kokią naują informaciją, ten aš tiesiog viską dalinuosiu. Tai būtų tiek. Kaip dar vienas dalykas, norėčiau jum papasakoti apie savo paskaitų plakatą. Taip, šis plakatas. Kai aš pirmą kartą parodžiau šitą plakatą tiek savo draugam, tiek aplamai kolegom, pirmas klausimas buvo, ar čia tu šitą plakatą. Klausimas, aš neturiu tokių ilgų plaukų, tai nesu aš. Tačiau tai yra mano projekto detektyvas. Kas yra šita moteris šiame plakate? Aš tikiuosi, kad per mano parodą, gegužės 31, mano parodos plakatas, jisai, manau, irgi bus su šita moteriu. Ir tikiuosi, kad pagal visą koncepciją ta moteris turėtų atsisukti mano parodos plakate. Ir galiausiai, sakant, visiems pasirodyti ir tada bus pristatoma tiek jos istorija, tiek kas jį tokia. Tai labai ačiū, Lina, ir manau, kad turim dabar dar puikią progą užduoti klausimą. Dabar nutapysiu, o paskaitysi tas bus, kas seks paskui. Ar turi kažką numačius pagal planą? Ta prasme, po paskaitų ir po parodų, ar ne? Ar žodžiu dar tęst, ar padidint tą moterų skaičių, ar konsumuoti, kas to padaryti moterį? Taip, taigi aš norėčiau toliau tęsti moterų ciklą, tik tiek galbūt norėčiau keisti tematiką. Kiti projektai, manau, jie, kaip minėjau, turėtų būti visiems susijęs su moterimis, menininkėmis.
turiu tokį šiek tiek, galbūt visiškai kitokią idėją. Norėčiau padaryti tą projektą apie antro pasaulinio karo sekretorės. Tai irgi surinkti įvairią medžiagą, tiek apie Hitlerio, Stalino, Josefo Gebelso sekretorės, jų gyvenimus, kaip jos atrodė, kas buvo tos moteris, kurios iš tikrųjų atliko tokį pilkųjų kardinolų vaidmenį. O kokiu principu jūs atrinko tas moteris? Kuo jūs vadovavotės? Kokiais kriterijais? Atsitiktinumas? Ne, kaip minėjau, tai nėra atsitiktinumas, yra tam tikri kriterijai, turi būti išlikus moters nuotrauką, kadangi aš tapau tas moteris iš nuotraukos, taigi man reikia kažkokio vizualinio vaizdinio, kaip ta moteris atrodė. Taip pat tai turi būti žydė, kuri atliko užsiemę meninę veiklą arba iki antro pasaulinio karo metu, arba karo metu. Ir taip pat tai turi būti moteris, kuri gimė Rytų Europoje arba Baltijoje, bet šitoje zonoje. Aš norėčiau pasakyti, kad gal mes galėtumėm truputėlį pabendradarbiauti ir šitame projekte. Dėl ko taip sakau? Dėl to, kad gal kokiais 2003 metais pas mus buvo rodomas filmas apie Klarą Rokmo. Jie labai apie ją mums papasakojo ir supažindino vienas jaunolis iš Jekaterinburgo, kuris labai domisi medijom, elektroninę muziką ir visokiais fantastiniais dalykais. Ir jisai labai pamilęs tą Klarą Rokmo ir jisai važiavo į Niujorką, susitiko su giminaičiais, vienoje galerijoje buvo parodos ir jisai daug savo mieste dirbo. Būdamas čia Vilniuje, jisai tiesiog parodė tą filmą ir apie ją papasako, tai mes sužinojom. Dėja, tada dar nenufilmavom į YouTube, bet liko filmas pas mus, mes galėtumėm dar jį pakartoti, kada nors galbūt būtų įdomu. Jinai bendradarbiavo kartu su tokiu emigrantu iš Rusijos, kuris buvo technikas, fizikas ir irgi darė visokius išradimus, plus jisai buvo sovietų šnipas. Jisai buvo Maskvoje padėjęs instaliuoti kažkokį aparatą, reflektorių Amerikos ambasadoje, kuris garsus bangas nukreipdavo per į kitą gatvės pusę ir tada žvalgybos galėjo klausytis, kas šnekama ambasadoje, ten vos net 10 metų ar dar ilgiau, kol jau surado tą aparatą. Vienaip ar kitaip, jie būdų maišėsi New York'o tokie meniniai, bohemeniai gretinėliai, ten susipažino, draugavo, labai įdomus filmas ir ten yra irgi daugiau scenų, kaip kontrolė ir taip toliau. Įdomu, kad jinai iš Vilniaus, iš tikrųjų. Na ir pats tas tereminas, tas visas aparatas, jisai nebuvo sukurtas pirmiausia kaip muzikos instrumentas, tai buvo dujų tankio matavimo prietaisas, jeigu gerai pamenu. Bijau pasakyti, bet Klaros jisai tokius leisdavo išpražyti garsus, tokiu vau, kažkas sugebėdavo. O jinai iš tikrųjų, kad pabūvusi smuikininkė, kažkas su jos pirštais, man regis, atsitiko, kad jinai nebegalėjo groti ir visiškai liko kaip be rankų. Ir čia staigiai buvo išsigelbėjimas, kad jinai šitą instrumentą pakėlė iki profesionalaus lygio. Niekas negalvojo, kad jisai gali tapti lygiaverčiu instrumentu kitiems instrumentams, kurie naudojami rimtoj muzikoje, iš tikrųjų tikroj muzikoje. Ne vien tik garsiniams kažkokiems efektams išgauti. Tai, ir dar jeigu čia bus laiko, tas jaunolis atvežė mums tokių paveikslų dovanų iš galerijos, kur buvo paroda New York'e apie šitą Klarą Rokmo, aš gal nespėsiu dabar atnešti truputėlį parodyti, jeigu dar jūs apie ką nors čia pasikalbėsit per tą laiką. Ir vienas klausimas, kurios buvo pačius apie tą. Man įdomu, ar, pavyzdžiui, tu radiu savo parodoje aprašymuose moterų, ar taip pat rašysite apie ne tik apie gyvenimo istorijas, arba kaip jas sukūrė kursai, kaip jas sukūrė, bet ir kaip jų kūryba buvo priimama, amžininkų, ar ne, ar buvo kažkokia kritika parašoma, ar tiesiog būtent kaip ją matė, kaip jų kūrybą matė to meto žmonės. Aš galėčiau gal papildyti klausimą, kodėl jos buvo priskirtos prie šito išsigimusio meno? Nežinau.
Atrodo todėl, kad žydės buvo, ar tuo jų kūryba skiriasi nuo, sakykime, to oficialaus meno? Na, pirmiausia, tos moteris, jos, na, nebuvo priskirtos prie to išsigimusio meno. Pirmiausia, aš kodėl aš pasakojau apie išsigimusio meną, dėl to, kad aš pati pagal išsigimusio meno teoriją, aš tapau išsigimusio meno. Tos visos moteris, na, jos vykdė meninę veiklą, jos rašė, jos šoko, tačiau, na, nežinau, kaip jau visi klausimo. Ne, kas būdinga tam išsigimusiam menui? Tai pirmiausia, išsigimęs menas, tai, kaip aš minėjau, tai yra kubizmas, tai yra impresionizmas, futurizmas, tai yra menas, kuriam reikia paaiškinimo. Jeigu iškiu, pavyzdžiui, jeigu turite kokį nors, nežinau, Picasso paveikslą, ne? Ten yra įvairios formos, ir jūs galbūt matote vieną, o jūsų kolega galbūt matys visiškai kitą. Ir tam kūriniui jau reikia paaiškinimo. Nes jūsų, na, dvi nuomonės nesutampa, ar tai yra šuo, ar tai yra žmogus, ar tai yra kažkoks namas. Tai va, o jeigu kalbant, atsakant jūsų klausimą apie kritiką ir aplamai, kaip tas moteris matė to meto liūdną visuomenę, tai na, aš nesu tikra, ar aš įterpsiu tai į savo tuos, na, aprašymus, kadangi dėl vienos tokios, na, techninės priežasties, aš turiu tam tikrą limitą sienų skaičius, ant kurių reikia pakabinti paveikslus ir kiek galima trumpesnius aprašymus. Todėl aš turiu labai atsirinkti, ką aš noriu pasakyti apie tą moterį. Galbūt kai kuriam iš tikrųjų reikės va, to kritinio požiūrio, kad labiau suprasti jų kūrybą. Tačiau galbūt kai kuriam visiškai to neprireiks. Pasiklausti apie jūsų emocijas vykdant šį projektą. Nežinau kaip kitiem, bet tarkim, man asmeniškai nagrinėjantas žydų istorijas tampa labai liūna, kad jie neturėjo išgyventi holokaustą. Kaip jums, ar jums nebuvo sunku nagrinėjant visas tas istorijas ir ypač perkeliant tų moterų portretus ant drobės? Man gal kažkaip norėjosi atrasti tam tikrą šviesą visam tam tamsam laikotarpiu. Net mano pavadinimas, jisai sako, kad tai yra šviesos moteris tamsame laikotarpiu. Mes apie holokaustą, na, aplamai apie tą visą antrą pasaulinį karą įpratę kalbėti, na, apie tą tokią labai tamsią pusę. Kaip apie netektį. Kaip apie, na taip, kiekvienas savaip interpretuodamas. Man norėjosi šiokios tokios šviesos, norėjosi nutapyti tas moteris, kadangi aš apie jas šnekėti, man aplamai yra sunku šnekėti, aš man šnekėti viešai tai yra viena iš mano baimių ir dėka šito projekto aš kažkaip, na, po truputėlį lipu per save, atsistoju prie žmonės, bandau pašnekėti, ne visada pavyksta. Bet yra kaip yra. Ir aš iš tikrųjų labai esu dėkinga tiek tom moterim, tiek šitam projektui, kad jisai mane pastato į tokias labai nepatogias situacijas, kuriuose aš labai augau. Bet kaip minėjau, viena iš mano baimų buvo tapyti veidus. Aš kaip minėjau, iš pradžių Briuselėje baigiau iliustraciją. Tenai, na, daugiausia mes pieždavom tiek įvairius vaikiškus personažus, ten triušiukai, meškiukai ir taip toliau. Mes visiškai nepieždavom aplamai realų žmogų, dėl to aš aplamai to vengiau, nes aš nemokėjau, man buvo baisu. Kitas dalykas, aš labai bijojau prieš publiką šnekėti, aš labai bijojau finansų. Ir dabar, na, šitam projekte aš bandau, taip sakant, sustiguoti viską, tiek finansus, tiek viešą šnekėjimą, tiek tapimą. Bet aš labai, viena iš mano svajonių buvo studijuoti istoriją. Tačiau aš kažkaip nuėjau daugiau į meną. Aš labai bijojau istorijos, nes aš bijojau neatsiminti datų, tam tikrų faktų. Ir šitas projektas man irgi pastumėjo istoriją. Aš dabar su Vilniaus universiteto istorijos fakulteto magistrante studijuoju.
Todėl visos šios moteris, jos vienokiu ar kitokiu būdu prisidėjo prie mano pačios tokio tobulėjimo. Ir man atrodo, kad tai yra vienas iš tokių gražiausių ir šviesiausių aspektų, ką aš galėjau rasti antrame pasauliniame kare. Tai ne datos, tai ne kažkokie ten šaudymai, gaudymai. Aš pasirinkau tam tikras asmenybės, kurios mane pakeltų ir kurios tiesiog padėtų man perlipti tam tikras baimės. Čia gal toks, projekto užslėpta idėja. Na, jei nebūtų klausimų daugiau iš publikos, su lektoriu kartu padėkokime, kad atvykote, kartu lektoriu padėkokime. Jūs aš kaip žodžiau, dar galite pažiūrėti daugiau tos paros rokumo nuotraukų. Gal kad nors, gal kažkur pravers ir besigilinant prie asmeninę, jeigu dar sakot, dar nebaigta tai yra. Ne, dar galbūt prie jas dar sugrįšit, gal baigtis, gal nežada užimt didesnį vietą jūsų projekte. Kartais ir tada mielai paskolinsim tą filmą pažiūrėti. Štai va, jos gyvenimas nėra ir šita paroda yra buvusi galerija, kur buvo kažkokia data tos paros rokom matyti. Pažymimą. O jinai pati tą pavardę, kai išvažiavo Ameriką, ar susipatė? Čia jos vyro pavardė. Ai, vyro. Čia tas išvadėjas, kurio panašau dabar pavardę. Ir čia, ko gero, jie kartu. Vienu metu mes eksponavom šitas nuotraukas čia bibliotekoje, bet tai buvo seniai. Aš pasakiau, 2003 metais atrodo, kai atsiprašau, tai buvo kokie 2013. Man atrodo labai tas asmeniškas požiūris ir toks asmeninis priėjimas, jeigu taip galima pasakyti, šitą projektą padaro ypatingai šiltą ir įdomų, kaip kita emocinė vertė ir asmeninis santykis, jisai labai sušildo ir įprasmina. Labai ačiū. Ačiū.